2012-ieji. Neptūnas pralaimi ketvirtfinalio seriją Šiauliams rezultatu 1-2. Tai paskutiniai metai, kai Klaipėdos komandos neišvysime geriausių ketvirtę. Kelia pergalės plakatus ir Neptūno komandos gerbėjai. Aš norėčiau nuoširdžiai pasveikinti visą Klaipėdą, visą šio miesto krepšinio gerbėjų auditoriją. Šios ekipos vadovus, šios ekipos krepšininkus ir trenerius su pasiekimu, kuris dabar jau yra įrašytas aiškiais skaičiais Lietuvos krepšinio lygos metraščiuose. Tikrai šiandien komanda sužaidė geras rungtynes. Manau, kad Prienai sugadinam šventę Klaipėdoje. Mes kaip tikri žemaičiai, kaip tikri lietuviai sugadinam šventę Prienuose. Iš tikrųjų, man daug reiškia, nes vat, esu pats iš Klaipėdos, tai norėjus atvesti Klaipėdą ant trečios vietos. Labai daug reiškia, labai džiaugios. Tai tik antroji LKL bronza per Neptūno istoriją. Klaipėdiečiai lygos elito gretas įsiveržė staiga. Iki tol saugi Ryto antroji vieta atsiduria pavojuje. Visi nori žaisti finale. Tai yra maksimalios emocijos, maksimalus susikaupimas, darbas, atsidavimas, jėgų visų savo rezervų atidavimas, kad tik tais pasiekti aukščiausią rezultatą, laimėti ir išeiti žaisti į finalą dėl pirmos vietos. Finale Neptūnas tuo pat metu galutinėje lygos rikiuotėje Rytą palikdamas savo už nugaros jau atsidūrė du kart. Pirmąjį kartą 2014-aisiais, kai Žalgiris su tuomet dar žaidėju Šarūnu Jasikevičiumi, pusfinalyje eliminavo tuomet Vilniaus Lietuvos Rytą, už kurio vairo stovėjo Dainius Adomaitis. Ir triumfuoja Kauno Žalgirio krepšininkai. Jie laimi šią dramatišką pusfinalio seriją. Kovoje iki dviejų pergalių 2-1. Neptūne vis tiek esu praleidęs daugybę metų ir kaip ir kiekvienam žaidėjim prieš buvusią komandą yra kažkokie sentimentai žaisti, prisiminimai ir yra žmonių tų pačių, kurie dar dabar dirba Neptūne, su kuriais aš žaidžiau komandai jie buvo, tai tie, aišku visą, sakykime, atmosferą, vis tiek daug laiko praleista toje salėje, tai sakau, visi tie prisiminimai ir būtent tampa to neįprastų, sakykime, dalykų. Lukauski, Mindaugas Lukauski, išmuša kamuolį Liubikas ir Neptūnas keliauja į finalą. Taip, Neptūnas finale. Wow. Klaipėdos Neptūno komanda su Deneliu Jūvingu prieš akiją yra Lietuvos krepšinio lygos finale, triumfuoja Uostamiesčio krepšininkai. Kažkas nerealaus buvo šitą seriją, Linai. Aš tikrai per savo trumpą gyvenimą nieko tokio dar nemačiau. Na, aš per savo šiek tiek ilgesnį nemačiau nieko panašaus į šį pusfinalį, ar ne? Tai buvo įvairių dalykų, buvo kada įvykdavo kažkokios sensacijos netikėtumas, tačiau tai, ką sukūrė Neptūnas šioje serijoje, sugebėdamas laimėti lemiamus rungtynes varžovų aikštėje antrą kartą, tai yra didžiulės pagarbos ir didžiulio pagyrimo ženklas. Neptūnas, dabar jau jis vadovaujamas Dainiaus Adomaičio, atsidūrė finale. Tai vienas neįprasčiausių ir įsimintiniausių, jei ne pats įsimintiniausias momentas iš Ryto ir Neptūno tarpusavio istorijos. Dirbau Neptūne, taip, pažįstu keletą žaidėjų, kurių yra, tačiau vis tiek. Tada buvo viena komanda, dabar yra kita komanda. Treneriai irgi keičiasi truputį braižas komandų žaidimo, tai kažkiek tai padeda, bet tai nėra tas pagrindinis faktorius. Aplamai visos varžybos, žaidžiant prieš rytą, jos yra kažkokios tai principinės ir vienai par kitaip įsimintinos yra. Nu, vis tiek prieš rytą tokia principinė dvikova vyksta. Jie visada tokie būna kaip ir pagrindiniai mūsų konkurentai, o man šiaip vis tiek kaip ir kauniečiui, tai vis tiek yra ta priešpriešą nuo pat mažų laikų prieš Vilnių ir ta visada būna toks didesnė motivacija ir kaip derbis. Gal labiausiai įsiminė, kai aš Rytą žaidžiau ir prieš Neptūną žaidžiau, tai teko pataikyti paskutinį metimą. Perdavimas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauna kamuolį, meta štai tokį metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą.
metimą pataiko Deividas Gailius, Vilniaus Lietuvos rytas. Neįtikėtinai. Pabuvojusių abiejose barikadų pusėse net 7. Dainius Adomaitis, jo asistentas Mindaugas Brazys, Tomas Delininkaitis, Deividas Gailius, Žygimantas Janavičius bei dar 2 krepšininkai. Šios komandos kaip lygiavertės kovojo net tada, kai 2017-aisiais Neptūnui susidūrus su sunkumais į savo bene pagrindinių konkurentų komandą teko išlydėti Arną Butkevičių ir Mindaugą Girdžiūną. 2018-aisiais pusfinalio seriją rytas laimi tik 5-ojo mačo paskutinėmis sekundėmis. Tikrai jau eilę metų esu toj sistemoj, rytas tas pats irgi, sakykime, yra dažnas mūsų priešininkas tiek sezono eigoj, tiek finišo tiesioji, tai visada, kaip sakyti, laukiam tų rungtynių, neįlynės rungtynės ir ruošimės atsakingai. Tai aišku, papildomos tos motyvacijos žaidžiant tiek prieš rytą, tiek prieš Žalgirį, tai prideda. Norisi kasti. Žinau visada, kad lauks sunkas varžybas, kad Neptūnas nori mus nugalėti, nori tos antros vietos turnyre lenteliai. Ir stengiuosi atiduoti visas jėgas.